Labą trečiadienio pavakarę ir sveiki įsijungę Bet Safe LKL kovas. Jūsų dėmesiui mažojo finalo serija tarp Panevėžio Lietkabelio ir Klaipėdos Neptūno. Šioje serijoje rezultatas kol kas 1-0. Laimėjo rungtynės Klaipėdoje. Priekis Neptūno kozeris pataikys komandą iš toli ar ne. Čekarevičius meto taiklį. 46 naudingumo balai, 33 taškai, 11 iš provokuotų pražangų. Žerajus Krantas, 2 taškai ir pražanga. Polo irgi stebi šias rungtynės su širdies drauge. Spėjau. Vėl Gailius, vėl Krantas. Šėlsta. Takos nėra, Neptūnas kontratakoje nežaidžia. O gal išvysti? Žerajus Krantas atlieka perdaimą, žaisdamas taip agresyviai veidui. Deividas Gailius vėl į baudos aikštelę. O Visevičius puikus Gailiaus perdaimas. Ir 3 taškai. Kaip sunkiai sura. Čia Stefanas Inovecas meta iš toli. Labai sunkus metimas per Tomą Delinikaitį. Ir labai svarbu metimą. 11 taškų persvara. Pameni Žilvinai antrajame kelinyje. Tai buvo. Ir čia Vytautas Lukšas mažina skirtumą iki 5. Įdomu tai, kad na, apie tai pačios atakos ir štai savo metimą išmeta Džemaras Vilsonas. Gailiaus, Polisevičius, Lorenzo, irgi žaidęs šešioje. Žaidėjų indėlį atkrintamosiose varžybose, Žyga Dimecas atlieka perdaimą Tarolį, Tarolis meta iš toli ir pataikos svarbus. 15 baudų jau šiandien metė Neptūnas, iš kurių 14 pataikė. Apvoktas varžovas Čekarevičius iki galo, 2 taškai ir laimėjo. O, Stefanas Inovicas, taip galima užsidirbti techninę pražangą. Masiulis, 3 taškai. Va, kuo yra geras gyvas. Sekundės iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Paulius Valinskas pro galinę liniją, metimas viena ranka ir viskas iki galo sėkmingai. Pati situacija Lietkabelio, 2 mažiukai prieš vieną klaipėdiečių. Mažo žaidėja, taip, Valinskas. Na, Tomas Delininkaitis per 9 minutės irgi lieka be taškų. Džemaras su kokia jėga Džemaras Vilsonas drebina krepšį. Dar kartą epizodas, kai nepasiekia kamuolys. Dar vienas perimtas Džemaro kamuolys. Bando kilti ant bangos. Panevėžio Lietkabelis 3 taškai. Dagailių prižiūrėjo ir Džemaras Vilsonas. Simas Galdikas pasiema kamuolį. Delininkaitis. Na, ar pramuš pagaliau iš 3 taškų zonos. Po kokios kylo. Nėra 5 sekundžių. Ir dar kartą klysta Klaipėdos Neptūnas Saulius Kulvietis. Viljamsas, Kisielius iš toli ir štai čia. Štai čia yra labai reikalingas. Viljamsas kiša kamuolį Galdikui su įkirtimu. Kaip Donatas. Aikas Airopu išsirikiuoja į pozicinę gynybą. Klaipėdiečiai geras perdavimas. Mindaugui Kupšiui dar du. Iki galo prieš Tarolį nežaidžia. O čia vėl Gailius ir vėl prieš Valinską ir vėl vienas prieš vieną ir vėl rezultatyviai. Gailius Granto užtvara, puikos perdavimas ir Gailius Granto taškai, kuriuos turėtų dalintis su. Tačiau prametęs abu tritaškius metimus, o dabar įsigudrino ir abi baudas pramesti. Džemaras Vilsonas, tas kamuolys iš nugaros, čia turi jaust varžovą. Masiulis bando tarti žodį. Labas vakaras. Ir labas. Didžiai turi žaist gynyboje, prasižengti nereikėtų. Lorenzo Viljamsas. Po dėkšto, kai jo nėra, viskas kur kas sunkiau. O ir puolime Viljamsas meta, ypatingai, kai turi šitiek laisvės. Ir dabar organizuoti sugrįžimą Paulius Valinskas. Su kamuoliu jis meta sunku metimą per Deividą Gailių. Pataiko Paulius Valinskas. Dunapeliui reikia rezultatyvios atakos, norint sugrįžti į šias rungtynės. Paulius Valinskas! Taip, Žyga Dimecas greitai grįžo į gynybą. Delininkaitis iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Viskas puikiai sujudėjo. 36, o galiausiai ir 46 naudingumo balus. Ir su tokia Masiulio nata ir dar ir šia Neptūno pergalė šiandien. Kol kas sezono finale.